Vakar savo pasitraukimu sugriovęs tvarkiečių frakciją Seime, šiandien Vytautas Kamblevičius premjerui atneša žinę, kad buria naują frakciją. Pakvietė ateiti į koaliciją. Tačiau mes pasakėm, kur esant trysai, mes tam pritarėm, bet reikia naujai frakcijai susitikti ir tada visiems pasakyti. Todėl, bet aš tikiu, kad mes būsim koalicijai. Tokį patikinimą gavau, kai susikurs frakcija, formalizuosis, mes tuomet kalbėsimės dėl bendradarbiavimo ir vyriausybės palaikymo. Jo labiau, kad tie visi planuojami frakcijos nariai, kurie yra šiandien, jie visi nuosekliai nuo pat pirmos dienos ir balsavo už vyriausybės programą, ir balsavimuose palaiko. Nors naujoji frakcija dar tik kviečiama jungtis prie valdančiųjų, dėl koalicijos stabilumo, anot Ramūno Karbauskio, nerimo nėra. Niekas nepasikeitė. Kitaip sakant, mes kaip ir turėjom tos 80 kelis palaikančius vyriausybę žmonės, taip ir turime. Tai šitoje situacijoje ramybė, bet reikia sprendimo, norisi aiškumo. Su kuo mes dirbsime, kokius turėsim susitarimus ir visa kita, tai yra ar partija, kuri pasirašė koalicijos sutartį, turės bendradarbiavimą tolimesnį, ar ta frakcija jau bus nebe partijos ir bus sutartis su kažkokiais žmonėmis, kurie yra frakcijoje. Kamblevičius sako, kad burti naują frakciją sekasi neblogai, jau yra 8 nariai, dar 4 pareiškė norą jungtis, tačiau dėl jų dar svarstoma. Dėl kiekvienus kandidatūrus tikrai bus tariamasi, svarstoma ir tikrai bus labai atsakingai parinkami kiti žmonės. Bet mano paminėtų žmonių nebus, ar ne? Ne, aš nenoriu pavardžių irgi minėti, nes vakar turbūt ten kažkas taip praslydo, taip pat to, žinot, turbūt galima įvairiai interpretuoti kai kurias išsakytas mintis ir kai kurių žmonių adresų tikrai buvo šiek tiek neteisingai viešai paskleistas pavardis. Neoficialiai kalbama, kad naują frakciją turės sudaryti vakar iš tvarkiečių frakcijos pasitraukę Vytautas Kamblevičius, Ona Valiukevičiūtė, Juozas Imbrasas ir Algimantas Dumbrava. Prie jų prisijungė socdarbiečių frakciją palikti ketinantis Algirdas Butkevičius, mišrios Seimo narių grupės seniūnas Rimas Andrikis ir anksčiau iš valstiečių frakcijos pašalintas Mindaugas Puidokas. 8 narys kol kas nežinomas. Pavadinimas kažkas. Be abejo, apie tautą, apie Lietuvą, apie tėvynę, turbūt kažkas panašaus tiktų. Nauja Seimo frakcija buriantys parlamentarai tikina, kad jokių postų nereikalaus. Apie postus tikrai nenori kalbėti, aš nesu ne frakcijos seniūnas. Kitas dalykas, vis dėlto ministro kandidatūros svarstymas, tai turi būti prioritetas ministro pirmininko. Ministras pirmininkas vis dėlto turėtų pats pasakyti, kokie kandidatūros jisai norėtų, nes jisai su juo dirbs ir tas žmogus pirmiausia turi būti kompetentingas ir premjerui priimtinas. Ar apie tai kalbėjote pas premjerą? Ne, kol kas mes apie postus nekalbėjom. Tai pasiūlys, tai paimsim. Liko metai laiko, programinės nuostatos yra įtvirtintos, vyriausybė perpatvirtinta, taip kad ten irgi nieko naujo neįdėsi, taip kad apie postus kalbos nebuvo. Jeigu reikės kažkokių tai, nes žmonės yra užimantis postus, turintis komitetų, pozicijas komitetuose, jie tas pozicijas galės išlaikyti. Anot Andrikio frakcijos seniūno pareigas užimti kol kas norą pareiškia tik Vytautas Kamblevičius ir tam neprieštaraujama. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.